Na, o dabar žadėtas sprendimas probleminiai galvos odai, kai jį pleiskanoja ir slenka ar lūžinėja plaukai. Sauliau, jeigu jūs turite problemų su galvos oda, nu, matau, nelabai, bet jeigu turite problemų su smegenim problemas, nu, ne, bet jeigu jūsų draugai turi ar pažįstami, yra galvoje pleiskanoja oda, plaukai trukinėja, krenta ir panašiai, mes galim pagelbėti. Tai yra toks produktas plaukams stiprinti, yra grynas beržų ekstraktas su rozmarino eteriniu aliejumi. Tikrai, kiek mes draugaujam ir kiek mes jį su juo dirbame, tai atsiliepimai tik patys geriausi. Kaip reikia jį daryti, kaip su juo reikia elgtis? Tai yra, ištrinam odą su ekstraktu, galvos odą, jeigu yra pažįsta, ir uždedam plėvelę, kad nebėgtų ant krūtinės ar kūnos, ir apviniojam rankšluosčiu ir pabūdam 15 minučių. Ir po to einame į dušą ir naudojam mūsų šampūną biržinį, išplaunam galvą. Neduojam jokių sintetinių šampūnų, jokių muilų, nieko. Tikrai jūsų draugai ir jūs gal kad nors gyvenime būsite labai patenkinti. Ir visada mus prisiminsit. Aš žinau vieną, neturėk plaukų, neturėsi problemų. Bet žinau, tie, kurie turi plaukus, jie turi problemų su jais, tai manau, kad bus labai gerai. Jo.